Sveiki, mėly žiūrovai. Su jumis ir vėl sveikinasi NVI TV laida Aplenk vėžį su pačiomis karščiausiamis onkologijos naujienomis. Kovas yra kolorektalinio vėžio žinomumo mėnuo. Apie šios ligos diagnostiką ir gydymą jau esame kalbėję ankstesnėse laidose. O šiandien norėtume su jumis pasidalinti pačia šviežiausia naujienų šią temą. Nacionalinėme vėžio institute atliktos pirmosios robotų asistuojamos abdominalinio, urologinio ir ginekologinio vėžio operacijos. Šiandien kalbėsimės apie tokias abdominalinės operacijas. Apie tai plačiau kalbame su Nacionalinio vėžio instituto gydytoju chirurgu Audriumi Dulsku, kuris pats atliko pirmasis institute robotų asistuojamas abdominalinės operacijas. Labą dieną. Sveiki. Tai paklausiu paprastai, kiek laiko visgi užtruko, kol robotų asistuojamos operacijos, robotinė chirurgija apskritai atkeliavo į Lietuvą? Na taip, kaip žinia, pasaulyje tai robotinė chirurgija, žinoma, turbūt nuo 96-8 metų, tai virš 20 metų pasaulyje. Ir Lietuvoje pirmosios operacijos atliktos 2018 metais lapkričio mėnesį. Tai tas laiko tarpas pakankamai ilgas ir užtrukome su tuo. Na, daugam tikriausiai kyla klausimas, kaip atliekama tokia operacija ir kuo robotų asistuojama operacija apskritai skiriasi nuo įprastos abdominalinės operacijos. Gal galite papasakoti plačiau? Taip, tai labai svarbu suprasti ir įsidėmėti tai, kad tai ta pati operacija. Ar mes ją atliekam atvirai, ar atliekam laparoskopu, ar atliekam robotinę chirurgiją. Tiesiog ta prieiga šiek tiek gali skirtis, tai robotų mes atliekam su tokiam papildomom rankom. Chirurgas sėdi šalia paciento, nestovi prie paciento, persikreipęs, tiesiog sėdi prie konsolės ir valdo šitas rankas ir atlieka tą operaciją. O jeigu kalbėtume apie naudą pacientui, tai kuo tokios operacijos yra naudingos? Tai visada mes stengiamės, kad, žinoma, bet kuri technologija turėtų parodyti kažkokį efektyvumą ir, kaip sakote, naudą pacientui. Tai pirmiausia, kuo yra naudinga, kad greičiau atsistato visa funkcija. Tai yra žarnyno funkcija, šlapinimosi, seksualinė funkcija. Sutrumpėja pooperacinis laikotarpis. Žmonės anksčiau bėga, išeina į namus ir tai yra saugios visos operacijos, komplikacijų skaičiaus mes nepadidinam, tai tikrai yra saugi, efektyvi procedūra operacija. O jeigu kalbėtume apskritai, jūs jau iš dalies atsakėte, bet apie poreikį tokioms operacijoms, pasaulyje, kodėl iš vis kilo toks poreikis? Poreikis, aišku, kilo vienas dalykas, kad atsirado naujos technologijos ir reikėjo jas kažkur panaudoti. Kita nauda, kad visgi chirurgai yra žmonės ir turim tam tikrų trūkumų, limitų, tai ir rankų tremoras, tas pats vaizdo fokusavimas. Robotiniai chirurgijai judesiai yra tikslus, nėra tremoro, mes matome puikius vaizdus, 3D vaizdus ir tikrai galime tikslesnės operacijas atlikti, preciziškesnius judesius daryti. Ir turbūt dėl to tas noras daryti kuo mažiau klaidų, kuo geresnę teikti priežiūrą pacientam ir sąlygoja tą naujų technologijų ir vis dar sąlygoja naujų technologijų atsiradimą chirurgijoje. Tai, kaip suprantu, rezumuojant, galima būtų sakyti, kad įspūdžiai jūsų po pirmų tokių operacijų tikrai geri? Na, tikrai taip. Tai turbūt čia kaip ir galima tokią paralelę išvesti, jeigu vairuoji senesnio modelio automobilį ir vairuoji naujausią. Tai turbūt skirtumas yra. Tas komfortas ir judesių tikslumas ir, žinoma, kaip visada nauda pacientui. Ačiū už atsakymus. Ačiū. Savo įspūdžiais apie pirmasias institute atliktas robotų asistuojamas operacijas taip pat sutiko pasidalinti Nacionalinio vėžio instituto gydytojas chirurgas Justas Kulevas. Labą dieną. Labą dieną. Tai paklausiu irgi paprastai, kaipgi praėjo tos pirmosios robotų asistuojamos abdominalinės operacijos, kokius pacientus operavote? Didžioji dalis pacientų buvo sergantis storosios žarnos vėžiu, operacijos praėjo sklandžiai, be didesnių komplikacijų, turėjom šiek tiek iššūkių kaip ir kiekvieną kartą įdiegiant naujas technologijas atsiranda tam tikrų nesklandumų, tačiau ir operacijos ir pooperacinis periodas pacientų buvo sklandus. Kaip suprantu, kai atliekamos įprastinės operacijos, du chirurgai dalyvauja, ar ne? Vienas operuoja, kitas asistuoja, o kaip yra, kai operacija yra asistuojama robotu? Tai tiek roboto asistuojama, tiek laparoskopinė operacija atliekama komandoje, taip pat ir čia reikalinga buvo ir operuojantis chirurgas dalyvavo, ir asistuojantis chirurgas. Šiek tiek keitėsi vaidmenys, nes asistuojantis daugiau
praleido laiko prie paciento, operuojantis chirurgas sėdėjo prie konsolės ir valdė robotą. Jūs jau užsiminėte, tai tos operacijos kažko primena ir laparoskopinės operacijas, ar ne? Jo, principas labai panašus, tik tai, kaip aš mėgstu sakyti, tai žingsnis evoliucijai į priekį. Tai tuo ir skiriasi, kad daugiau šiek tiek pats operuojantis chirurgas atskirai yra nuo pacientos, tam didžiąją dalį laiko praleidžia ir judesiai atliekami preciziškiau ir kiti pliusai robotinės chirurgijos. O jeigu kalbėtume apie mokslus, kaip išmokti tokias operacijas atlikti, kur jūs mokėtės ir ar tai sudėtinga? Mes mokėmės Vilniuje, buvo organizuoti kursai, atvyko dedikuota komanda, kuri ir užsiėmė mūsų mokymu, tiek mūsų, tiek personalo operacinės taip pat buvo mokymai, kartu dalyvavom, nes, kaip ir minėjau prieš tai, tai yra komandinis darbas. Tai pabaigai, kokie jūsų įspūdžiai po šitų operacijų? Įspūdžiai geri, norėtųsi daugiau pradėti daryti tų procedūrų, tačiau riboja tiek lėšos, tiek laiko atžvilgių, sudėtinga tilpti į operacinės. Dėkuoju už atsakymus. Ačiū. Mieli žiūrovai, tikimės, kad ši laida apie pirmasias Nacionalinėme vėžio institute atliktas robotų asistuojamas operacijas jums pasirodė įdomi ir naudinga. Aš šį kartą atsisveikinu su jumis iki kitos laidos, kurioje pažadame tradiciškai kalbėsime jums aktualiomis onkologijos temomis. Likite sveiki!